tie tule. Labas, din, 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 tuk, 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 tu visai nieko, vieną žvilgsnį žiūri, ūsai užsirietę, baltiniai užsirietę. Negalima taip sakyti. Atimkim jo lazdą. Kultūra. Kodėl negalim įsijėti? Čiupėsi nuo jie vaikai maimus, kad vis dėl tavo. Visi tik ir čiupinėjęs tas lazdas. Atiduok lazdą, atiduok lazdą. Na tu kodėl jis nesavuodė? Aš noriu smalsu. Jisai turi. Čia tik teisus gali. Jisai matys, ką sako. Čia lazda yra mano. Ir niekam nereikia jo. Jisai net jau pažaliavo. Pažaliavo? Jo. Vargšelis. Ko nulaušiu? Nulaušiu. Jam nenutryp kojų, jisai jam skauda.